Ar su šiais traškučiais viskas gerai? Ką nori pasakyti, jie puikus. Ar niekas nematėte mano džiovintų skerių? Mano driežas jau alkanas. Ai, pamirškit, štai kur jie. Bet savo lomšilgių traškučių vis dar nerandu. Pasiūlymas ieškantiems drąsių naujovių. Gegužės mėnesį populiariausių Samsung Galaxy telefonus Tele2 tinkle įsigykite iki 25% pigiau. Tele2. Kam mokėti daugiau?